Labas, Milda. Labą dieną, brangūs klausytojai, čia Žinių radijas ir aš Milda Matulaitytė Feldhausen. Mūsų studijos laikrodis rodo lygiai 12 valandų ir 8 minutės. Šiandien yra rugsėjo 19 diena ir kaip ir kiekvieną pirmadienį jūs klausotės savo laidos Labas Milda. Na, aš džiaugiuosi galėdama jums pristatyti šiandien studijoje viešinti keliautoją, publicistą ir verslininką Šarūną Jasiukevičių. Labas, Šarūnai! Sveiki visi. Kaip visuomet, jau dabar dėkoju jums už visus jūsų klausimus. Mums su Šarūnu Jasiukevičiumi į studiją juos galite užduoti mobiliojoje programėlėje arba tiesiog mums paskambinti. Mūsų telefonas yra 852-431-431. Šarūnai, labas. Kaip esi labiau pažįstamas plačiai visuomeniai? Kaip Šarūnas Jasiukevičius ar vis tik kaip praeities žvalgas? Nu, turbūt pastaruoju metu labiau kaip praeities žvalgas, iš vardo pavardės, tai ne visi mane žino. Ne visi tave žino. Aš šiandien savo studentams po mūsų laidos kaip tik skaitysiu paskaitą apie asmeninį prekės ženklą arba kitaip tariant brandą. Tai man va čia jau asmeniškai labai smalsu sužinoti, kaip tau pavyko sukurti tokį žinomą ženklą, na, kur esi pats savo brandas, kur tas tavo sėkmės paslaptis. Nu, nors aš šiaip užsiimu marketingu jau nuo 2000 metų visuomenės informavimo, nu, taps verslo mano tokia sritis yra. Tai ta sritis tokia man nesvetima ir aš kaip žinau, kaip tą daryti, bet turbūt čia daugiau reikia net nelabai užsiimto visom taisyklėm ir vadovėliais, o tiesiog daryti, kas patinka ir taip natūraliai gaunasi, nes, nu, kaip ten žmonėm per prievartą mielas nebūsi, gali išleisti daug pinigų reklamai, bet jeigu bus neįdomu, tai ir nieks nežiūrės. O tu žinai, aš aną savaitę išgirdau, kad tavo fanai, ne tik atsekėjai, totalūs fanai, net ir 13-mečiai, 15-mečiai paaugliai. Kaip tau tas pavyksta, va šitą? Aš tok nežinau, ta prasme, vėlgi, jeigu žiūrint grinai iš vadovėlinės pusės marketingo, tai turbūt reiktų apsibrėžti savo tikslinį auditoriją ir dirbti tai auditorijai, bet man taip sintetiškai dirbtinai nesigauna, aš tiesiog darau, kas patinka, tai aš žinau, kad sekėjų aš turiu nuo 10 metų vaikų maždaug. Nuo 10, ateina, prašo fotografuotis ten su manim ir iki turbūt pagal Facebook'o duomenis, tai iki 60 kažkelių netgi yra žmonių, kurie seka mane. Gerai, Šarūnai, daug žodžiaujam ir kimbam Facebook'ui į atlapus, ane? Lygiai prieš mėnesį, 19 dieną tu paskelbėjai, kad tavo beveik 200 tūkstančių sekėjų turinti puslapį praeitie žvalgas, socialinis tinklas Facebook jį, na, tiesiog paėmė ir ištrynė. Papasakok daugiau ir, man atrodo, ten buvo prieš istoriją, tu minėjai, lyg tai tu esi turėjęs 15 banų, 15 įspėjimų, žodžiu, papasakok daugiau, kas. Nu, mes kaip ten, santykiai mūsų su Facebook, jeigu Facebook'o statuso temom, tai complicated, turbūt yra gana sudėtingi. Ir mano asmeninė anketa pastaruoju metu labai retai, kada būna aktyvi, nes dažniausiai tiesiog būna banas. Ir vat ir dabar mano asmeninė anketa... Prieš laidą minėjo. Prieš 8 minutės tik tai atsirado galimybė man ten kažką postinčiai, vėl buvau gavęs 30 dienų baną. Darbinį puslapį praeitie žvalgas aš valdžiau ten administratorių daug buvo, ten ne aš vienas, aš pats iš kelių anketų ją valdžiau ir kiti žmonės valdė ir tiesiog Facebook'os, jeigu vėlgi truputėlį platesnį kontekstą kalbant, pamenė turbūt buvo Facebook'e krizė tokia, kai jų akcijų vertė labai labai sumažėjo. Taip. Tada prasidėjo karas ir tada Facebook'as pradėjo leisti rašyti negražiai apie Rusiją, apie rusus. Ir tada buvo taip kokios gal daugiau kaip, beveik gal mėnuo buvo, kaip buvo galima rašyti, ką nori Facebook'e ir ten visaip kaip apvadinti juos ir netgi akivaizdžiai daryti pažeidimus tų visų Facebook'o taisyklių. Nu, tiesiog Facebook'as padarė tokį sprendimą, akcijų kaina krito dėl to, kad pradėjo mažėti vartotojų skaičius, reikėjo Facebook'ui į truputėlį pūst gyvybės, reikėjo pakelti diskusijų kiekį, padidinti vartotojų skaičių ir prisijungimo laiką išlaikyti didesnį ir Facebook'as tada spjovė pats ant savo pačių taisyklių ir Facebook'ui karas su Ukrainoje, Rusijos invazija į Ukrainą buvo kaip gelbėjimosi ratas, kuris realiai turbūt išgelbėjo Facebook'ą nuo bankroto. Ir jie tada leido rašyti, ką nori. Ir tada Facebook'e srautas buvo žvėriškas, tada išaugo baisingai lankytojų skaičius, lankytojų apsilankimų, laikas, praleistas laikas Facebook'e, staigiai šoktelių į viršų, Facebook'as susitvarkė su savo akcijom, išsisprendė savo finansinės problemas ir tada nėrė giliai į rudąją meškai Rusijai ir pradėjo toliau atidirbinėti tos pinigus, nežinau, kokie tenais
interesai yra tarp Rusijos ir Facebooko, bet iš esmės aš papuoliau pagrindę ant to, kad pradėjo Facebookas, aišku, čia turbūt ir nebe Rusijos tų botų fermų pagalbos reportai ateina, nes mane pradėjo reportinti iš viso, ta prasme, ten nieko bendro nebuvo, ten galima buvo, kad ir katinukus įdėti ir tiesiog pareidavo reportai, kad tas postas pažeidžia taisyklės Facebooko. Na ir tiesiog daug buvo raportų. Ir vieną dieną aš pasižiūrėjau, kad man atėjo žinutė, kad mano Facebooko paskyra, puslapis, nesmenė paskyra yra apribota, bet jinai egzistuoja, bet tiesiog aš apribotos teisės skelbti jo informaciją iš bet kokių valdančių anketų. Praėjo gal porą valandų ir tada atėjo informacija, žinutė, kad tiesiog Facebooko profilis yra ištrintas, panaikintas visas puslapis. Tai aš taip supratau, kad čia tiesiog pradėjo ir man ateidavo notifikationai, tai tiesiog senus postus pradėjo jie, kur pradžioje leido, paskui viską atgalinė data nusprendė, kad jau taip nebegalima rašyti. Ir pagrindė reportai buvo už tai, kad negražiai pavadinau, negražiai atsiliepiau apie Rusiją, apie Rusus. Pagrindė turbūt iš visų tų postų buvo 90% pažyma hate speech. Hate speech, okay. Ir už hate speech tiesiog tas puslapis buvo ištrintas. Turėjai beveik 299 000 sekėjų, dabar tiesą sakant, nežinau, kiek Vilniuje gyventojų, bet netoli pusė Vilniaus tave sekė. Per kiek laiko susirinkai tokį skaičių? Vienu metu tai skaičius netgi viršijo 200 000. Visą laiką būna, tas nėra toks skaičius, jisai, kad pastovus. Jisai būdavo, buvo vienu momentu 200 000, gal 200 sekėjų, kažkas tokio buvo aplink tokį skaičių, paskui vėl mažėjo, paskui vėl didėjo, ten vėlgi priklausomai nuo to, ką publikuoju. Mano Facebooko puslapis buvo berods nuo 2015 metų, tai buvo 7 metai, tai tas toksai, aišku, pradžioje labai lėtas buvo kilimas Facebooko, apskritai, tai aš tada tik tai pradėjau su televizija dirbti, aš iki tol neužsėmiau televiziją, kitais darbais užsėmiau, o pradėjo augti ir aišku, iki 100 000 turbūt buvo sekėjai tie, kurie domėjosi mano veikla iki karo, o paskui dar 100 000 atsirado jau po to, kai Ukrainoje karas prasidėjo. Tai tas pirmas 100 užtruko turbūt per 6 metus, o dar antras 100 per pusmetį išaugo. Per pusmetį. Jo, bet šiaip iš tikrųjų dabar pagal aktyvumą, aš nežinau, ką ten Facebooko, kaip algoritmai veikia, bet aš pagal matydavau duomenis įsitraukimą, pagal laikų skaičių, pagal tai, kiek apskritai postų, kiek žmonių postą pamatydavo, kažkokius įrašus, tai dabar 20 000+ ir aš ten tiksliai dabar neatsimenu, bet pasiekiamumas yra labai panašus kaip su 200 000. Nes kai buvo puslapis didelis, daug sekėjų, Facebookas kažkaip tą pasiekiamumą mažindavo dirbtinai ir nežinau kodėl, nežinau aš kokia ten jų politika būdavo, bet ir aktyvumo mažiau būdavo, ir žmonių pasiekiamumas, aš matydavau ir mažiau komentarį, mažiau įsitraukdavo, gal ne tiem žmonėm rodydavo, kurie aktyvus gali būti. Nežinau, bet irgi viskas tas mažėjimas prasidėjo, augo labai vartotojų įsitraukimas iki 100 000, paskui iki karo pradžia ir kai prasidėjo antras bumas ir dar plius 100 000 prisidėjo, tai tada labai sumažėjo pasiekiamumas. Prasidėjo, laikų skaičių sekėjų didėjo, o pasiekiamumas mažėjo. O vat pasakyk man jausmą, koks jausmas atsikeli ryte, vat kaip atrodė ta pirma valanda tavo, atsikeli ryte ir kelerių metų tavo darbo, nes tai yra darbas ir tai yra iš tikrųjų nuoseklus ir sunkus darbas ir viskas nuplaukė, koks jausmas? Ta prasme, tai nebuvo labai netikėta, nes aš tų tokių, mano puslapis jau buvo stebimas, aš žinojau, kad yra labai stebimas ir aš turiu gavęs ne vieną įspėjimą, kad tas puslapis bus ištrintas, bet tiesiog, aš negalėjau nuspėt, kokio senumo postus jie tikrins tam, kad puslapį mano užgesintų, tai aš galvoju, čia galbūt pastarų dienų pasiskrolinau, ten pažiūrėjau, kad ten pastaro mėnesio nebūtų kažko, už ką būtų galima reportinti, bet tai pasirodo, tenais buvo viskas kovo mėnesio, vasario mėnesio postai, iki kurių aš tiesiog nedaskrolinau, bet nieko tokio, ta prasme, aš tai čia nematau labai didelės dramos, nes jau kažkaip ir sakiau, dabar su nauju puslapiu, su 20 000+ sekėjo, aš pasiekiamumą turiu panašų kaip su 200, jeigu neperkant reklamos. O jeigu perkant reklamą, ten būstintos postus, tai koks skirtumas, ten gali ir 100 sekėjų turėti, vis tiek jie išrodo tiek, kiek reikia.
Tu pirmai sakei, kad pagrindinė priežastis, pagrindiniai pažeidimai buvo susijęs su karo nusikaltėlių pravardžiavimais. Taip, turbūt žodis kacapas čia skaudžiausias Facebook administratoriam. Aš vėliau kalbėjausi su žmonėm, kurie tenais užsiima truputėlį analitikai tos elektroninės erdvės ir Facebook analitikai, tai Lietuva per mažas regionas, kad turėtų savo atskirius administratorius. Tai tiesiog Lietuva yra priskirta Rusijos regionui ir Lietuvos Facebooką administruoja editorina rusakalbiai žmonės. Mes apie tai kalbėsim antroji laidos daly išsameu. Aha. Tai, nu, ta prasme, tai nebuvo netikėta. Tai tiesiog aš žinojau, kad anksčiau ir vėliau tai įvyks. Ir, nu, tai nieko proga. Ir tai įvyko. Ta prasme, kaip ten yra, kas 7 metus reikia darbą keistą, nes rytį, tai aš srities nepakeičiau, bet tiesiog nusinulino mano įdirbis ir galiu toliau dirbti, vėl kaip nuo pradžių. Gerai, darom pertrauką. Labas, Milda. Pertraukos su Šarūnu Jasiukevičiumi grįžtame į studiją, tik primenu, kad jūsų klausimų laukiame mobiliojoje programėlėje arba telefonu 852-431-431. Šarūnai, pirmoje dalyje kalbėjome apie tavo ištrintą paskyrą. Vakar skaitytojai po vakarykščių mano įrašų bandė paguosti, jog tu esi ne vienas. Ir iš ties neseniai Labas Milda laidoje viešėjęs Aurimas Navys taip pat pateko į Facebooko nemalonę. Jo paskyra yra dabar blokuota 3 dienom. Apie tai pranešė jo partneris, kartu rašantis apžvalgas Mindaugas Ejūnas. Skaitytojas Vincas Tolušis komentuoja, jog taip pat buvo užblokuota ir žurnalisto apžvalgininko Vyginto Trainio, apžvalgininko Mindaugo Kezio paskyra. Sąrašą galėtume tęsti ir tęsti. Taip, tai visi žmonės, tai mes čia kur kalbam išvardinai, tai čia visi tie žmonės, kurie rašo apžvalgas apie karą, apie frontą ir ne tik šią apžvalgas, dažnai būna ir analizės, ir vertinimai. Ir Facebookas labai atidžiai seka tokius dalykus. Aš iš tikrųjų neatsimenu Facebooko, atsimenu, Facebooko istorijoje turbūt panašus buvo raganų medžioklė, kai buvo Amerikoje Black Lives Matter tas judėjimas ir kai buvo prasidėjusios riaušės ir ten žudynės irgi. Tai Facebookas tuo metu irgi visas kitas temas truputėlį į šoną nustūmė ir labai daug dėmesio buvo skiria šiai temai ir labai gaudė, kad nedaug dėvė kažkas kažką blogo pasakytų būtent apie tuos agresorius, apie tuos žmonės, kurie žudė, puolė, laužė, degino, vogė. Dabar analogiška situacija. Vėlgi mes turime agresorių, vėl turime Rusiją ir nukentėjusi šalis kaip ir nelabai turi žodžio laisvės. Galima tik tai labai formaliai ir tik tai, nu, tarkim, žiniasklaidos antraščių formatu rašyti apie tas naujienas, jeigu tik tai yra kažkokia gilesnė analizė ir jeigu yra daugiau parašyta kažko negero apie agresorius, apie teroristus, tai Facebookas iš karto banė. Tarp kitko, netgi banino už tai, kad Rusija pavadinti teroristų, nors Lietuvoje Rusija oficialiai pripažinta teroristų valstybė. Tai aš irgi žinau, kad yra, jau dabar jau net nestebina, kad už žodį kacapas, už dabar kol kas dar leidžia žodį driskius rašyti. Tai va, aha, tu mačiau, kad tu pradėjai vartoti ir kvieti savo sekėjus tą daryti, nerašyti ten visokių. Taip, negalima rašyti, negalima keuliam vadint, fašistais dar kol kas nebanina, lyg tai fašistais dar galima vadint. Nu, bent jau aš nežinau daug atvejų, kad už fašistus, bet šiaip kacapas, tai kaip ir nėra blogas žodis, nu, tiesiog yra tarmiškas žodis, taip vadinami yra rusai ir patys baltarusai ir netgi rusai patys vadina kai kuriuos regionus kacapais, tai bet už šitą žodį baisiai pyksta Facebookas ir labai griežtai, sankcijos labai griežtos. Dabar šiek, tu vat mini, pirmoji daly tu minėjai, kad vat buvo laikotarpis, kai Facebookas leido tai daryti. Toliau mes pradėjom kalbėti apie tai, kas administruoja lietuviškąjį Facebooką. Dar kitų čia žinių tu paminėjai. Sakyk, ar tai yra tik tavo pastebėjimai, ar tai yra iš tikrųjų, vat, nu,
tu žinai, kad taip yra iš tikrųjų, vat, kad ten tas ir tas administruoja, kad mes turėjom vat, tą, kaip tu minėjai, kritus akcijom laiko langą, kur galima buvo bet ką rašyti. Ta prasme, aš tikros informacijos dokumentuotos neturiu. Aš vėlgi, Facebookas yra tokia organizacija, kurioje dirbantys žmonės, jie negali niekam sakyti, kad jie dirba Facebook'e. Bet aš žinau žmonių, kurie dirba Facebook'e ir kurie tą informaciją išneša. Aš negaliu garantuoti, kad ta informacija, kurią aš gavau iš dirbančių Facebook'e žmonių, yra 100% teisinga. Tai, nu, ta prasme, teisme ant stalo nedėčiau tokio argumento, bet va taip paplepant, tai aš galiu pasakyti, kad aš tokią informaciją turiu. Man žmonės, kurie dirba Facebook'e, yra tai pasakę. Ir kiti žmonės, kurie pažįsta dar tos, kurie dirba Facebook'e irgi. Nu, ta prasme, Lietuvoje Facebook'o administruoja, yra lietuviškai kalbantis administratoriai, kurie prižiūri, jo labiau, kad mes ir turim tą fakt čekerius 15 minučių, kurie irgi tiesiogiai su to Facebook'u užsiima ir irgi ten bendradarbiauja. Tai irgi tokia informacija yra, kad nemaža dalis ir vėlgi jų tų administratorių, čia vėlgi turbūt reiktų turbūt atkreipdėmėsi, kad ne tik svarbu labai Facebook'o taisyklės, bet ir pačių administratorių motivacija, nes iš tiesų nu, ten daug dabar labai dalykų sprendžia robotai pagal tam tikrus algoritmus, pagal reikšminius žodžius, bet būna momentai, kai jau patys žmonės turi priimti sprendimą. Nu, ta prasme, jeigu ten yra kažkokia situacija, kur jau neužtenka roboto sprendimo programos, tai tada žmonės priiminėja sprendimus, tai viskas labai priklauso nuo tų žmonių, tiek politinių, tiek socialinių nuostatų ir požiūrių, ir tai gali ten sprendimą priimti blokuoti, kur galbūt visai nieko blogo nebuvo. Kažkur mačiau komentarą, galbūt dar atrasiu jį, kad, na, užblokuotus, sakykime, jeigu tave užblokavo, tu bandai apskųsti tą nuosprendį, bet prasmės tame kaip ir nėra. Tavęs niekas neatblokuoja, neatbanina ir to nuosprendžio, kaip čia dabar pasakyt, nekeičia. Kaip priklauso nuo situacijos, jeigu ten yra akivaizdu nepažeidimas Facebook'o taisyklių, tai parašius apeliaciją, kada jau ne robotas peržiūrėjo žmogus, nes būna robotai klaidų padaro, pagal algoritmus konteksto nesupranta, tai žmogus kaip peržiūrėjo, aš esu pats kelis kartus apeliaciją rašęs ir turiu atveju tokių, kad sankcijos buvo nuimtos, žmogus peržiūrėjo nuimė sankcijas. Lygiai taip pat, kaip pavyzdžiui, 15 minučių fact checkeriai patikrina kažkokią informaciją, nu, bet irgi ten dirba žmonės ir jie nu, ne visada toli gražu, jie ten ir supranta kontekstą. Nu, ta prasme, tiesiog gal ne visų sričių specialistai arba gal šiaip nelabai susigaudantys žmonės. Tai būna irgi, aš irgi tokį atvejį turėjau, kad mano postą pažymėjo kaip dalinai klaidinga informacija. Aš paspaudžiu apeliaciją, tada man elektroniniu paštu parašė, mes pasirašinėjom, aš paaiškinau truputėlį, pakeičiau, tiesiog pridėjau pradžioj tris žodžius ir jau tada nuėmė tą žymą, kad tai yra netikra informacija. Tai yra tokio atveju buvę, ta prasme, bet mano atveju, kai puslapis yra ištrintas, jau kaip ir nėra pačio diskusijos subjekto, apie ką kalbėt, nu, jisai tiesiog yra iš... Tai šitoj vietoj gal mačiau kažkur skaitytojos klausimas, ar nesėmė nieko jokių žygių, kad atstatytų tą puslapį, ar ten jau nebėra prasmės, ar ims jas gal dar, gal dar yra prasmės, kaip tavo atveju? Aš nesimsiu, ta prasme, yra kelios priežastys. Viena priežastis tai, kad aš galvoju, kad, nu, kaip aš jau minėjau, tas puslapis jisai nebuvo labai gyvas, nes Facebook'as jį kažkodėl buvo nugrūdęs į apačią ir tenais nors ir sekėjų daug buvo, bet didžioji dalis tų sekėjų nematydavo, ką aš rašydavau. Ta prasme, jeigu aš turiu 200 tūkstančių sekėjų, o įkeliu aš postą ir aš matau, kad jį pamatė 15 tūkstančių žmonių, tai dabar 15 tūkstančių pamato su 20 tūkstančių sekėjų. Tai man kaip ir nėra prasmės ten plėšytis dėl to puslapio, kad jį susigražint. Kitas dalykas, kad laiko tam sąnaudos didelės būtų. Tam pešiotis reiktų tikrai daug skirt laiko ir aš galvoju, kad aš per tą laiką geriau padarysiu produktyviau, dirbsiu naujam puslapį arba apskritai, nu, aš gyvenimą turiu ir aš turiu kitų reikalų, ne tik sėdėti Facebook'e ir tas Facebook'as nesudaro labai didelės mano gyvenimo dalies. Iš kitos pusės tai aš priėmiau tai kaip tiesiog naują pradžią, naują, nu, ta prasme, tai yra naujas nuotykis ir naujas dalykas. Visą laiką kažką nuo pradžių kurti įdomiau, negu puoselėt kažką, kas jau yra padaryta. Taip, bet tavo nauja pradžia, jinai turėjo praeities šleifą. Tiksliau sakant, Facebook'as tau neleido pirkti reklamos. Buvo. Nežinau, kodėl tai buvo, bet dabar jau viskas gerai.
Ta prasme, aš galvoju, kad ten tiesiog buvo dėl to, kad mano asmeninė paskyra buvo kaip administratorius seno puslapio, kuris ištrintas ir tenais buvo tas pats reklamos akauntas ir tiesiog gal dar nebuvo spėjus suvaikščioti informaciją, bet aš tiesiog paspaudžiau, kad tai yra problema Facebook'e, nusinčiau ekranvaizdžius ir po kurio laiko viskas įsisprendė. Tai aš nežinau, ar savaime įsisprendė, ar jie kažką dėl to padarė, bet dabar jau tos problemos nėra. Skaitytojas Vincas Toliušis klausė, ar tiesa, jog daug Facebook'o akcijų turi Rusija? Neturiu aš tokios informacijos. Mano turimo žiniomis, tai yra tai, kas oficialiai skelbiama, kad ten viskas kaip ir tam Zuckerbergui priklauso. Bet kaip jisai yra valdomas ir kontroliuojamas, tai negaliu pasakyti. Gerai, ačiū už dvi puikias dalis, ačiū už puikų pokalbį, darom pertrauką 12 valandų 20 minučių. Labas, Milda. Sveiki dar kartą ir tęsiame laidą su praeities žvalgu arba Šarūnu Jasiukevičiumi. Ir žinoma, kad dabar yra 12 valandų ir 33 minutės, ne jokios, ne 20, atsiprašau, Facebookas susuko galvą. Na, o jūs žinote, jeigu tik turite jums rūpimų klausimų, skambinkite mums 852-431-431 arba rašykime. Šarūnai, ar tu sutiktum su teiginiu, kad šiuo metu turbūt nėra didesnės propagandos, melo, paskalų, fake news, fake informacijos? Ir štvos kaip socialinis Facebook'o tinklas, o gal aš klystu, gal ten viskas vis tik labai gražu? Yra tikrai labai daug. Nu, ta prasme, apskritai dabar daugumai žmonių Facebook'as turbūt yra kaip pagrindinė žiniasklaidos priemonė ir pagrindinis informacijos šaltinis. Ir tos jėgos, kurios turi kažkokių tai interesų, jos tikrai to naudojasi ir skleidžia savo norimas žinutes. Ir mes tikrai matom daugybę tų, ir ne tik fake news, tai yra, nu, ta prasme, propaganda ir tų pačių lietuviškų, mes turim ten tokius visokius, aš juos apskritai laikau turbūt moraliniais degradais, kaip Juraitis ten ir panašų žmonės. Turim dar vieną, aš apskritai galvoju, kad jisai turbūt psichinės ligonis yra tas profesorius sveikatos, kaip jo Edvardas kažkoks, neatsimenu dabar. Kur rašo pastoji tenais Rusiją palaikančius ir NATO smerkiančius postus, tai tokių tikrai daug yra. Tai tikrai taip, Facebook'as vienareikšmiškai yra, vėlgi problema yra tame, kad Facebook'as sako, kad tai yra fake news, tada, kai yra akivaizdžiai kažkoksai padarytas melagingas faktas, nu, nežinau, nu, aš pasakyčiau, juoda yra balta, tai Facebook'as pažymėtų, kad tai yra fake news, bet ta prasme yra daug tokių formuluočių, ideologinių plonybių, kur tu negali sakyti kažko, arba kažką gali sakyti ir tai skaitysis kaip nuomonė, arba nežinau kaip kas, istoriniai faktai, kurie yra ten iškraipomi arba interpretuojami, tai tokių tikrai yra daug ir tai Facebook'as taip gali vienareikšmiškai sakyti. Iš karto tada galbūt klausytojo ir skaitytojo Ado Viliušio klausimas į taip vadinamą privatą man. Matys, eilinį kartą negali nieko viešai skelbti, sėdi banė jau mėno. Jisai rašo, pakomentavau, jog būtų galima lengvai sutriuškinti Putiną, banas. Net ir už tokį komentarą banas, gaf, rusų šunys loja, irgi gavęs baną ir jau pats juokdamasis klausė. Na, tai negi rusų šunys miaukia. Anot jo, užtenka komentaruose įdėti tik žodį su šaknimi rus ir komentatorius iš karto yra raportinamas bei blokuojamas. Ar tikrai taip? Taip, tai yra tiesa. Ta prasme, yra keli algoritmai. Vienas yra, yra programos. Rusijoje yra sukurtos programos, kur yra sukurti botai, tai yra netikri Facebook'o profiliai. Tarp kitko, jos gana lengva identifikuoti ir tikrai nebūtų jo sudėtinga visus išgaudyti, išmedžioti, bet Facebook'as kažkodėl to nedaro. Ir tie botai pagal tam tikrą algoritmą, pagal programą, jie tiesiog seka, monitorina Facebook'ą ir reportina pagal tam tikrus reikšminius žodžius arba monitorina tam tikrus paskirtų žmonės ir nesvarbu, ką tas žmogus gali parašyti močiutės pirago receptą, vis tiek gausiu kokius 200 tūkstančių reportų, kad tai yra hate speech. Ir paskui jau aiškinkis su Facebook'u, tavo paskira bus apribota, rašysi apeliaciją, mažiausiai 3 dienas paskira bus apribota, tol kol kažkas peržiūrės apeliaciją ir nuims baną arba nenuims. Nes jeigu bus parašta, ką žiūrėjau, rusiškas piragas, gali būt, kad ir nenuims baną. Tai taip, tai tikrai taip yra. Todėl naudoja žodžius visokių
tokius, kuriuos paskui vėliau irgi išgaudo Rusija, su Z raidė rašo, Rusija, su dviem Z raidėm, driskiais vadina, nu kol kas už driskius nebanina, bet dar aš manau, čia laiko klausimas, čia gal dar mėnesis, ar gal ir mažiau, kol ir nebus galima ir šito vartoti. Jis taip pat rašo, jog neseniai padaręs eksperimentą komentaruose kažkur pakomentavęs, sakykime, ne iš pačios teigiamiausios pusės apie Ameriką bei jo prezidentą ir nenutiko nieko, jokio bano, nieko, viskas. Na, tai apskritai Facebookas yra, nu, turbūt reikia žinot, yra keli neliečiamieji dalykai. Pavyzdžiui, apie musulmonus blogai negalima sakyti, apie katalikus galima, apie juodus žmonės blogai negalima, apie baltus galima. Ta prasme, paimt tą patį sakinį, visiškai žodis į žodį, sukeisk vietoj juodo žmogaus baltas ir viskas bus gerai, pasukeisk vietoj balto žmogus juodas ir iš karto bus blogai. Lygiai taip pat yra, pavyzdžiui, viena iš neliečiamųjų kastų, tai yra visi seksualinių problemų, seksualinės mažumos. Nu, ta prasme, apie žmogų gali tą patį rašyti, nu, tiesiog vat, parašy, kad ten yra kažkokia tai turinti žmogus problemų ir ten, ta prasme, kad ir tų pačių problemų su seksu parašyk, nu, vėlgi tiesiog įprasta žodį žmogus sukeiski žodį gėjus ir tai iš karto gausi baną. Tai tiesiog bendraujant, būnant Facebook'e, tenais naudojantis tą platformą, reikia turėti omenyje, kad tai, Facebook'as, jisai nėra objektyvus, toli gražu. Ten nereikia tikėtis sąžiningo vertinimo postų, ten nereikia tikėtis objektyvumo, viskas yra subjektyvu ir tiesiog reikia turėti omenyje, kad, ai, tarp kitko dar ir apie, buvo momentas, kai apie žydus nebuvo galima rašyti. Čia mes Lietuvoje turėjom problemą tą su Vanagaitės knyga. Paskui buvo ten daugiau tokių, yra toksai veikėjas Grant ar Gant Gohin, Grohin, aš neatsimenu kaip jisai, jis irgi ten daug visokių inicijuoja blogų dalykų, tai vat irgi viena iš tokių neliečiamųjų kastų, bet kažkaip dabar tas nesijaučia taip ryškiai. Dėkui, baigsim tuoj pat apie Facebooką, užtenka, bet pabaigai turiu dar vieną klausimą. Žiūrėk, man krito į akis, vat jau kuris laikas aš apie tai galvoju, toks įdomus momentas. Mes visi skundžiamės Facebooko, ne? Jei blogas Facebookas skriaudžia, bet nepaisant to, kad mes juos skundžiamės, mes vis tiek visi juo naudojamės. Ir klausimas būtų toks, ar tikrai jam nėra visiškai absoliučiai jokių alternatyvų, o gal mes galim imtis kažkokių konkrečių kitų veiksmų, aš nežinau, paimti visi pereiti, kažkur kažkas perėjo į telegramą, kas atrodo puikiai veikia, ar tikrai mes neturim jokio kito pasirinkimo, o gal čia na, mes trupučiuką apie mūsų pačių išmoktų, tą neįgalumą galim pradėti išnekėti, kad vat skundžiamės, bet nu, toliau iš inercijos varoma. Ne, aš nemanau, kad čia gal kalba apie neįgalumą. Facebookas iš tikrųjų yra labai patogi ir funkcionali platforma ir jinai ir su draugais bendrauti ir sekti, ką draugai kalba ir tuo pačiu ir sekti naujienas. Tai šiai dienai aš pats, jeigu taip tiesiog atsiribojant nuo tų visų skriaudų Facebook'o ir kažkokiu tai neigiamų dalykų, labai patogi platforma. Ta prasme, ir šiai dienai iš alternatyvos būtent tam funkcionalumui nelabai matau. Telegram kanalai, taip, jie yra gerai, kaip reikia greitas srautas naujienų ir greitai vartojamos naujienos, bet ten matai tik tai tą, ką prenumeruoji, ten draugų postų nelabai matysi, jo labiau nematysi, kas apskritai pasaulyje vyksta be savo burbulo, labai apribotas. Instagramas ten apskritai ne naujienoms skirta platforma, ten turbūt net ir nelabai tokio funkcionalumo gaut. Twitteris trupom žinutėm, bet vėlgi ten nepamatysi to. Nu, prasme, aš dabar kol kas nematau Facebook'ui alternatyvos, realiai pagal funkcionalumą. Nu, ta prasme, kaip mes dabar irgi galėtumėm sakyti, kad nu, vidaus degimo variklį kaip irgi visi keiksnoja, kad ten gal ūžia, dūmina, nepatogų vibracijos genda, bet nu kol kas nelabai yra tų alternatyvų, tai nu, paburbuliuoja, bet jis tiek naudojasi visi. Gerai, tai man atrodo dėmesio Facebook'ui mes šiandien skiriame pakankamai. Gal dabar pasišnekėkim apie vieną iš tavo pagrindinių veiklų paramą Ukrainai. Ir čia aš norėčiau pradėti Sandros Oblomkovienės padėką tau. Skaitytoja dėkoja už tai, jog nuo pirmųjų dienų tu buvai Ukrainoje, už visą informacijos srautą bei laidas. Ji rašo, jog grįžęs iš Ukrainos, tu rašai stiprius postus, kaip antai apie faršą. Gal čia klausytojų tu pats paaiškinsi kiek daugiau ir kitus postus. Ir jinai klausia, ar
pamatai, išgirsti būdamas ten, tai apie ką kalbėti dar yra per anksti, ar per sunku, ar tas vat istorijas, kurias tu visas esi matęs, patyręs, ar kada nors išgirs ir tavo sekėjai? Daug istorijų, vaizdų, nuotraukų turbūt aš negaliu kelt vien dėl Facebooko taisyklių, nes aš turbūt dar daugiau banų gaučiau. Yra informacijos, kurios aš galbūt negaliu iš karto viešinti, bet aš ją įkeliu vėliau. Tai jinai būna taip, kad taip, aš grįžtu iš kelionės, kažkurį laiką nerašau, arba ta informacija, kuri... Aš būna netgi taip, kad išvažiuoju į Ukrainą ir tada pradedu kelt nuotraukas buvusios kelionės. Nes, nu, vėlgi tai yra ir mano paties, ir konvojaus visos saugumas, nes... Mes kaip ir Rusija yra pasakius, kad humanitarinė pagalba, jinai kaip ir yra taikiniai, jų laikomi teisėtais taikiniais. Ypač karo pradžioje, kai mes važiavom į Kijevą, Kijevas tuo metu buvo puolamas, tai buvo tikrai, ir mes važiavom su karinė pagalba, nes su humanitarinė, nevežėm maisto ir drabužių, mes vežėm šarvinės lėmenes, vežėm termovizorius, tai vėlgi, ta prasme, tai yra vienareikšmiškai karinė pagalba. Tai ta informacija, jinai taip, jinai truputėlį atsilieka, bet didžioji dalis tos informacijos išeina į viešumą. Aš ir laidu esu padaręs ir jie tai esu išleidęs ir pafilmavęs nemažai. Tai bus, viskas tikrai bus. Dabar netoks malonus turbūt bus klausimas Jūratės Rokienė klausia, tiesiog prašo Šarūno pakomentuoti, ar organizuojama pagalba Ukrainai dėl klikų. Nežinau, nu, ta prasme, turbūt pirmas komentaras, man apskritai tokios minties nebuvo, gal tie klikai kažkam yra nauda, nu, vertė, ta prasme, aš tai jų nevalgau ir aš tame nematau vertės, tai man tie klikai galbūt yra kaip veiklos rezultatas, kuris yra savaiminis ir, nu, ta prasme, geri vandenį išbėga šlapimas ir tu negeri vandens dėl to, kad šlapintumėsi, geri dėl kitų priežasčių, tai, ta prasme, man tie klikai, jie nėra vertingi. Tai man šių jokios naudos nėra. Tai nežinau, net gal jai ten tai poniai, gal jai tas kažkaip atrodo vertinga. Iš kitos pusės, nu, vėlgi kiekvienas turbūt vertina pagal tai, pagal save. Nu, taip, kas jam yra svarbu? Taip. Nu, kažkam svarbu pinigai, jie galvoja, kad visi gyvena dėl pinigų. Kažkam svarbu pripažinimas, galvoja, kad visi gyvena dėl pripažinimo. Tai čia turbūt reiktų visą laiką įvertint patį klausėją tokio klausimo uždavėją ir pagal tai, koks jo yra gyvenimas. Tai tikrai ne. Klikai, jeigu būtų dėl klikų, tai turbūt aš jau būčiau sustojęs, nes pastaruoju metu karo tema sulaukia mažiau dėmesio, yra kas daugiau dėmesio prikausto ir galbūt eičiau į kokią laisvės partiją už ten tas Ružavos teisės kovot, nes ten daug labai dėmesio pritraukia. Arba kaip tas Eduardas Vaitkus, rašyčiau blėnis Facebook'e tam, kad pritraukt daugiau klikų. Tai tikrai ne dėl klikų. Mhm. Tu ką tik paminėjai sumažėjusi dėmesį, šnekėkim ne tik apie sumažėjusi dėmesį, bet ir turbūt drastiškai sumažėjusią paramą. Daugybė fondo ir patys ukrainiečiai skelbia apie sumažėjusią paramą. Jauti tu... Tai be abejo, ta prasme... Čia turbūt apie sumažėjimą nelabai tikslų žodis, nes kol Ukraina nepradėjo kontratakos, tai praktiškai mėnesį iš vis buvo sustojus parama. Nu, ta prasme... Netgi taip. Nu, labai simboliškai, nu, ta prasme, ten būdavo, aš pavedimų žiūrėdavau, nu, tai per savaitę, anksčiau būdavo pradžioj karo, tai ten buvo iš viso srautas begalinis, ten būdavo per dieną 100 000 eurų sukrisdavo. Pradžioj karo buvo toksai atvejis dabar per savaitę gal kokie 200-300 eurų. Nu, maždaug, kad palygint. Oho, tai čia tai buvo labai sustoję. Dabar, kai Ukraina pradėjo judėti, aišku, vėl Facebook'e aš paprašiau žmonių pinigų, nes manęs ukrainiečiai prašo dalykų. Daug visokių, jau didžioji dalis tų pinigų išleista, kurie gavo įkrito, tai buvo vėl truputėlį judesys buvo, pasirodė, buvo ta parama pajudėjo, bet šiaip iš tikrųjų tai aš manau, kad galbūt ir galimybė žmonių jau išsisėmė, bet to čia laukiamės to šildymo sezono, elektros kainų, tai kaip ir žmonės taip šventės, tai aš taip įsivaizduoju, kad daug yra priežasčių, kurios lemia, nu ir aišku, ir ta Ukrainos tema jau apsiprato žmonės to karu. Paskutinis, ką darėjai, mačiau, renki pinigus ir perki generatorius.
Taip, čia kaip tik tai pradėjo rusai atsakydami į kontrataką Ukrainos keršyti ir terorizuoti civilius, jie pradėjo šaudyti infrastruktūros energetikos objektus. Tai man iš karto praktiškai sekančią dieną, jau sekantį rytą iš ryto, sako, blemba, ko reikia dabar tai generatorių, nes sako, mes ne tai, kad anksčiau taip reikdavo generatorių, kas jau ten kur nors apkasuose, ar kažkokios tokios lauko bazės stovyklos būdo tenais, o dabar tiesiog kariniai daliniai stovi be elektros, tai tie gyventojai, tiek organizacijos kažkokios labdaros rašo, visi prašo, sako, taip, labiausiai dabar reikalingi generatoriai. O ko dar labiausiai reikia Ukrainai? Dabar man sąrašą taip, buvo sąrašas šalmų prašė, sako, atiduosiu atgal sugadintų šalmus, galėsi parvežti kaip suvenyrus, reikia dabar prašė žeminių mėgmaišių, koinių, pirštinių, kepurių, kad po šalmai stiktų, pašiltukų po uniformom, ruošiasi žiemos sezonui. Šarvinės liemenės, kai visat jos yra aktualios, jų tikrai reikia, nors Ukrainos kariuomenė sako, kad jų turi užtektinai, bet vėlgi yra metodika skaičiavimas. Pavyzdžiui, karinis dalinys yra 1000 žmonių. Nu, aš kaip pavyzdį sakau. Ir jie rotuoja, ta prasme, vienu metu visi nekariauja, kariauja pusė, paskui jie grįžta, išeina antra pusė. Tai, pavyzdžiui, Ukrainos kariuomenė aprūpino 500 liemenių ir jie laiko, kad yra aprūpinti visi, kuriems reikia išeiti į frontą. Bet būna, kad iš tų 500 žmonių ne visi grįžta. Kažkas lieka, kažkas pameta liemenės, kažkas sugadina, supliešo, arba tiesiog poilsio metu, jeigu būna antskridis, jie gibė liemenių būna ilsisi, nu, nes svoris tą liemenį, jis sveria 10 kg. Būna palieka, tai grįžta per kelis kartus iš tų 500 turimų liemenių lieka kokie 300, tai jiems vis tiek reikia papildyti. Automobiliai labai iš mano išvežtų virš 30, aš dabar tiksliai neatsimenu, 30 kažkeli automobiliai praktiškai važiuojančio ne vieno nėra. Visi yra sunaikinti. Praeitų kartą buvo išvežtas apynaujas Nissan Navara, kuris buvo idealiai sutvarkyta. Tarp kitko, kurį tu vežiai? Kurį aš vairau? Kurį tu vairavai? Ir jo nebėra? Jisai yra, bet jo rėmas lūžo. Tu matytos mašinos būklė. Rėmas tai yra metalas, yra 10 cm, turbūt ant kokių 6 cm du vamžiai lūžo rėmas. Nuo to, kokiam sąlygom yra eksploatuojamos mašinos. Vairo kolonėlė sugadinta buvo irgi tas pats automobilis. Tai, ta prasme, mašinos jos yra taip kaip šoviniai naudojamos, tiesiog yra laikomos eikvojamų dalykų, taip kaip kuras, nes jos labai greitai dėvisi. Tai man irgi dabar sako, dabar vat, išvažiuosim artimiausiam konvojui, tai tarp kitų, ten, kur tavo Navara nuvažiavo, tai dabar važiuoja nauja Navara, jau nupirkta irgi sutvarkyta, dabar dar servisė turi išprogramuoti ant tos nereikalingus visus elektroninius dalykus, kad jinai galėtų fronte dirbti. 2010 metų Nissan Navara apynauja irgi važiuoja dabar į frontą vėl. Tęsiant pikapų temą, kaip mes tuomet abudu buvom, mano draugai pamatė nuotraukas, mano draugai ukrainiečiai iš kitų batalionų pamatė nuotraukas, pikapų iš karto užbombardavo mane žinutėmis, dar atsimeni, pati tavęs klausiau, kur galima rasti, nes visi magiškas žodis pikapų, mums reikia pikapų, pikapų, pikapų. Tu pirmai sakei, kad žmonės jau pavargo nuo karo, kad žmonės priprato prie karo, grįžtant prie tų pačių pikapų, na jų tiesiog fiziškai, man atrodo, Lietuvoje nebėra. Atsimeni, aš tavęs klausiau, sakei, Norvegijoje jūs ten juos pirkot, bet ir net ir toj pačioj Norvegijoje nebėra. Baigėsi, pikapai baigėsi, Europoje pikapai baigėsi. Tiesiog Lietuvoje būdavo taip, kad tarpsime, iki karo pikapo, va tokie, kokie dabar važiuoja, kaina būdavo iki 3000 eurų. Karo metu tų pikapų kaina pakilo iki 6-7 tūkstančių eurų, bet jie baigėsi. Tada mes pradėjom ieškoti pikapų Norvegijoje. Ten, nu, tik tiek, kad jie baisiai surūdė, ten pas jos klimatas toks yra. Tai tenais va dar tom lietuviškom kainom pirkom pikapus, bet Norvegijoje irgi baigėsi. Dabar jau netgi baigėsi dešinevairiai pikapai iš Didžiosios Britanijos. Jų jau irgi dabar labai mažai, nes baigėsi norvegiški, tada pradėjom jau ieškoti, kur dar jų pirkt. Ir šiaip dabar vat, daugumą pikapų skelbimus net neišeina. Jeigu žmogus parduoda pikapą, tai greičiau jį susiranda ir paprašo parduoti, negu atsideda skelbimą. Labai retai būna atsiranda skelbimai, kur tokie nu, plus minus normalios būklės pikapai, skelbimas būna pusdienį, per pusdienį jį nupirka. Per pusdienį. O šiaip jeigu pikapas stovi ilgiau negu pusdienį, tai dažniausiai ten jisai nebereikalo stovi, reiškia kažkas jį apžiūrėjo. Tai aš irgi buvau nuvažiavęs pasižiūrėti, nu, tai ten vieną tokį kaina buvo nurodyta 4900 eurų, pikapas, kurio po vairuotojo sėdinė grindų nėra. Jis yra kiaurai prarudyjęs,
kaip Flintstonų mašinėlė ir yra tiesiog medinė plokštė padėta, ant kurios kilimėlis laikosi, o šiaip kiaurai iš plokštę pakėliau, tai tiesiog skylė, turbūt gal 40-50 cm skylė yra po sėdynę. Jis supuvę, surudyję, jie leisgyviai tie pikapai. Tai tokio pikapo dabar kaina 5000 eurų. Mhm. Aš mačiau skelbimus pardavinėję autovežiais pikapus. Tiesiog negali rinktis, atvažiuoji 32 tūkstančiai eurų ir pasiimi vis autovežį su pikapais, bet jų net negali patikrinti. Ten jų, iš nuotraukos tai labai prastai atrodo. Aš abejoju, ar ten bent pusė iš jų važiuojančių yra. Mhm. O tai ką darysim, kokia išeitis? Nėra alternatyvų, nežinau, dabar problema yra, pikapų yra problema. Tikiuosi, kad gal karas baigsis greičiau negu pikapai pasaulyje. Žiūrėk, Šarūnai, prasidėjo ruduo, o sulik rudeniu, pirmai jau pats minėjai tą faktorių, visi apie tai šnekam ir negalim sustoti. Prasidėjo ruduo ir prasidėjo elektros bei apskritai visų kainų pasiutpolkė. Dieve mano, koks baisų žodis pasiutpolkė, bet taip, jis turbūt geriausiai atspindi tai, kas dabar vyksta. Samoningesnieji tuo metu dar bandė, dabar jau mažiau tų argumentų, dar bandė argumentuoti, jog labai didžioji dauguma ukrainiečių, kad ir labai norėdami už elektrą, jiems nereikės mokėti, nes jie tiesiog nebeturi nei namų, nei kur gyventi. Ar šis argumentas gilyn, mums patiems gilyn ir šaltyn einant į rudenį vis dar veikia? Sunku pasakyti. Aišku, kad kiekvienas žmogus pirmiausiai žiūri savo interesų, negali savo interesų aukot, savo šeimos interesų ten, kad kažkaip, bet nežinau, aš tai įsivaizduoju, kad ta elektros dabar apskritai pasaulio energetinė krizė, jinai laikinas dalykas ir tie žmonės, kurie dabar tą krizę labai akcentuoja ir kad sako, kad tai yra dabar labai svarbu, aš manau, kad jiem po kokių metų bus gėda. Tiesiog bus, tas laikas praeis, įsispręs, kita žiema bus tikrai sudėtinga. Aš tai taip įsivaizduoju, kad sudėtingiausias laikas bus sausio mėnuo, kai bus visi orkaitėse vištas keps kalėdom ir paskui pamatys elektros sąskaitas, o pinigus bus išleidę pramogom, dovanom, kalėdom. Sausis apskritai visą laiką toksai sausas mėnuo. Tai aš manau, kad tikrai bus daug labai liūdėsio viešoje erdvėje ir gal net ir bus kažkokiu ten nepatenkintų žmonių išeimų pasivaikščios. Šioje viso Europoje tas yra planuojama, bet kaip dabar yra gėda žmonėm, kurie ten labai kažkaip smarkiai kalbėjo apie skiepus ar už ar prieš skiepus, nesvarbu ar už ar prieš, tai vis tiek, aišku, yra kiguolis, kuriam negėda niekada, bet yra dauguma žmonių, kuriam dabar jau gėda dėl to, kaip jie elgiasi socialiniuose tinkluose. Tai aš manau, kad ir su ta pačia elektros krize irgi, kažkada bus gėda. Šarūnai, mes turim jau visiškai baigti, aš tik tai vieną paskutinį klausimą, vienu sakiniu atsakyk. Tas pats vėl ir vėl viešoje erdvėje pasirodantis teiginys. Nenoriu aukoti per tarpininkus, noriu aukoti tiesiai Ukrainos armijai. Pasakyk, kas šiame teiginyje yra negerai. Ta prasme, šiaip tai šiame teiginyje yra negerai tai, kad tai prašant žmonės, jie dažniausiai išvis neaukoja. Čia taip kaip ir rūpinkite savais, o ne rūpinkite svetimais. Jie išvis nesirūpina niekuo. Tai čia, ta prasme, šiaip pats teiginys nėra blogai. Ukrainos kariuomeniai reikia tų pinigų, jie irgi daro pirkimus. Tik tai tiek, kad problema tokia, kad tokia kaip aš savanoriškos organizacijos, kurių yra daugiau, nedidelės, judrios, mobilios ir greitos. Ir man paskambina ir po savaitės ar po dviejų maksimum jau pas to žmonės yra. Va, man paprašė per Facebooką reikia šalmų. Jau šį šeštadienį šalmai bus Ukrainoje. Ukrainos kariuomenė gavus tos pinigus, pas jos yra didelė struktūra, kaip ir pas mus, valstybinė įstaiga, pirkimai, tai viskas užtrunka ilgiau. Šarūnai, labai faina buvo, dėkui, kad šiandien atvažiavai iš Kauno iki mūsų. Ačiū jums, mėly klausytojai, kad esate su Žinių radiju ir laida Labas Milda. Čia buvo Šarūnas Jasiukevičius arba Praeities žvalgas ir aš Milda Matulaitytė Feldhausen. Ate. Labas, Milda.